Pastebėjimas dar vienas iš mano pusės yra pokalbių langelis, yra čatas. Tai man be pasakojant, jeigu jums kartais kiltų koks klausimas, jeigu norėtumėt kažko paklausti, rašykite į tą pokalbių langelį. Aš karts nuo kartų peržiūrėsiu tuos klausimus ir bandysiu juos atsakyti mūsų šiandienos susitikimo eigoje. Taip, dėl įrašymo, tikiuosi, moderatoriai įjungs. Matau, kad atsiranda jau klausimų, tai kai jų bus šiek tiek daugiau, tai padarysiu tokią pertrauką pagrindinėme pasakojame ir pabandysiu atsakyti tuos klausimus. Dabar taip, pradėkime nuo to, kas yra iš vis tas Google Classroom, Google for Education ir kas tai yra, bet tai yra virtualaus mokymosi aplinka, virtualaus mokymosi platforma, tikrai ne vienintelė, viena iš kelių, kuriomis galima naudotis. Bet turinti savo tam tikrų privalumų ir turinti savo tam tikrus specifinius dalykus. Ir taip, kas tai yra? Tai yra sprendimas, kuris visų pirma leidžia jums bendrauti su mokiniais, dalintis su jais darbais, užduotimis, tikrinti tuos darbus, tas užduotis, bendrauti su mokiniais ir taip toliau. Viskas vyksta nuotoliniu būdu, viską galima pakankamai lengvai valdyti. Ir platforma yra jums visiškai nemokama, platforma yra jums suteikama centralizuotai. Į visus techninius klausimus, arba šiaip kalbant apie visus techninius dalykus, tai žinokite, viskuo rūpinasi jūsų mokyklų IT administratoriai, kurie netgi turėjo šiandien atskirą sesiją ir iš esmės ten, jeigu kalbėti apie prisijungimus, apie paštus ir kitus dalykus, tai visa tai daro mokyklų IT administratoriai, o prieiga prie šitos platformos yra suteikiama centralizuotai, jūs ją galite naudotis visiškai nemokamai. Kas dar? Dar tai yra visiškai toks, na, sprendimas, kur jūs turite galimybę naudotis visais standartiniais Google įrankiais, tokiais kaip pavyzdžiui Google Meet, kurį mes šiandien naudojame, kuris yra integruotas į tą Google klasę, visi Google dokumentai, Google įrankiai, tai praktiškai kalendorius, tai yra, žiūrint iš taip praktinės pusės, na, kompleksinis sprendimas, kur leistų jums vesti pamokas nuotoliniu būdu. Tai va. Ir kaip tas atrodo, aš gal jums gyvai pademonstruosiu, papasakosiu apie pagrindinės funkcijos šitos platformos, papasakosiu apie funkcionalumą. Ir man atrodo, kad tai bus tinkamiausias variantas mūsų šiandienos susitikimui. Gerai, tai va, pasikartosiu dar kartą, prisijungimai tiek mokytojams, tiek mokiniams yra daromi centralizuotai. Jūs juos gaunate iš administratoriaus, tai nėra jūsų kažkoks asmeninis Gmail paštas ar dar kažkas. Prisijungimai jums yra duodami centralizuotai, būtent prie šitos platformos. Ir turint tuos prisijungimus, jūs tiesiog pradedate naudoti tą įrankį. Ir aš būtent tai jums dabar pademonstruosiu, įsijungsiu savo ekraną ir viską jums parodysiu nuo iki. Taigi, aš įsijungsiu prezentavimą pas save ir jūs turėsite galimybę matyti, kaip tas vyksta. Taip, tikiuosi. Gerai. Taigi, dabar savo ekranuose turėtumėt matyti būtent Google Classroom pagrindinį langą. Ir viskas yra taip, kad tam, kad prisijungti, jūs tiesiog į naršyklę įrašote
classroom.google.com. Ir jūsų paprašys prisijungti prie to classroom.google.com. Ir šitoje vietoje svarbu nesusipainioti, pavyzdžiui, nebandyti jungtis su savo asmeniniu paštu, nes tada galite visiškai kitokį vaizdą pamatyti ar nepamatyti nieko. O būtent prisijungti prie classroom.google.com su jums suteiktų prisijungimų. Jeigu jūs jungiatės pirmą kartą, tuomet jūsų paprašys ten atlikti kelis veiksmus, pavyzdžiui, pasirinkti, ar esat mokytojas, ar esat mokinys, ir prisijungę jūs, aišku, matysite tuščią lauką, kuriame jau galėsite kurti ten savo dalykus, savo kursus ir panašiai. Bet iš techninės pusės classroom.google.com ir ten jūs prisijungiate su jums suteiktais prisijungimais. Čia yra labai svarbu. Okay. Ir prisijungę jūs galite matyti mano ekrane jau sukurtus kursus, pamokas, dalykus, čia jau kaip jūs ten norite juos pavadinti. Jūs atveju, pažiūrėjau, jeigu jūs nesate prieš tai naudoję šito įrankio, jūs galite matyti tuščią lapą be kortelių. Tuomet viršui dešiniai pusės spaudžiate pliusą ir galite sukurti kursų. Tų kursų kūrėte tiek, kiek jums ten norisi, nežinau, ten matematika 5 klasė, matematika 6 klasė, matematika 5 A klasė, B klasė ir taip toliau. Tai yra čia, iš esmės, yra kaip ir viena klasė, vienas dalykas, priklausomai nuo to, ten, kuri čia yra klasė ir priklausomai nuo to, kas tai yra per dėstamas dalykas. Ir kai jūs, pavyzdžiui, sukūrėte matematikos, ar tai raketų mokslo kursą, tuomet jau jūs galite arba prijungti prie to kurso mokinius, tada jie atitinkamai iš savo pusės galės naudotis šito funkcionalumu, arba jūs galite nusiųsti mokiniams to kurso nuorodą, tokį kaip ir kodą, kurį panaudojus galima prie to kurso prisijungti. Kaip tas atrodo, tai vėlgi, čia yra pagrindinis langas. Tam, kad jame kas nors atsirastų, jūs turite sukurti kursą. Spaudžiate pliusą ir čia yra sukurti kursą. Jeigu jūs būtumėt mokinys, tuomet jūs galėtumėt paspausti mygtuką prisijungti prie kurso ir prisijungti prie, pavyzdžiui, tam tikro mokytojo dalykų. Ir pagrindas, nuo ko viskas prasideda, yra būtent tas, kad jūs spaudžiate pliusą, spaudžiate sukurti kursą ir turite sukurti tą būtent kursą. Pagrindinis dalykas tai yra, aišku, kurso pavadinimas. Galima priskirti skiltis, temas ir panašiai. Čia, pavyzdžiui, tarkim, kursas ten matematika 5 A, 5 B, 5 C, skiltis 5 klasė, tema matematika, kažkas tokio. Bet iš esmės būtinas yra tik tai kurso pavadinimas. Ir rašot kurso pavadinimą, sukuriat ir jis atsiranda čia Google klasės aplinkoje. Jūs jį galite naudoti. Pasirinkime, pavyzdžiui, šitą raketų mokslą ir mes galime pradėti naudotis šito kursu. Dabar taip, kol jūs nepakvietėt kitų naudotojų, tai yra mokinių, tol jūs būsite čia vienas. Ir tam, kad pakviesti mokinius, tai čia yra du variantai. Arba šitą kurso kodą, vat šitą kurso kodą jūs tiesiog kopijuojat ir siunčiat visiems mokiniams. Ir jie, naudojant tą kurso kodą, savo Google klasės paskyroje prisijungs. Netgi galiu jums parodyti, kaip tas atrodo, tarkim. Mokinys gauna šitą kodą. Čia aš turiu mokinio paskyrą, kuri atrodo visiškai taip pat kaip jūsų. Ir mokinys Petras spaudžia pliusą ir įrašo čia kurso kodą ir prisijungia prie jūsų padaryto kurso. Taip tas atrodo. Ir kai jau pakviesite į savo kursą visus mokinius, kurių jums reikia, tada galėsite jau pradėti darbą su jais. Ir atkreipkite dėmesį, kad kiekvienas tas kursas
turi savo kaip ir mokinius, tai yra būtent kurso lygyje jūs kviečiate mokinius. Tai yra, jeigu yra skirtingos klasės, tai toms klasėms turėtų būti sukurti skirtingi kursai. Ir tuomet ten A klasė, B klasė, C klasė, arba ten 5 klasė, 6 klasė, 7 klasė, tiesiog kiekviena turi savo kursą ir ten jūs priskirsite atitinkamus mokinius. Jeigu jūs turite, pavyzdžiui, ten, nežinau, ten 3 A, B ir C klases ir 3 A, B ir C kursus, tai nereiškia, kad jums kiekvienam kurse reikės viską nuo nulio daryti ir atlikti po 3 kartus tuos pačius veiksmus, nes, pavyzdžiui, užduočių medžiagos priskirimas, klausimai, testai ir visi kiti dalykai gali būti priskiriami iškart per kelias klases. Tokiu būdu jūs galite, pavyzdžiui, pasidalinti užduotimis ten su visais kursais ar ten su visai, ar su keliais kursais, kurie jums rūpi. Tai aš vėliau dar irgi jums papasakosiu. Taigi, apibendrinant, ką mes jau žinome, tai yra, kad mokinys gali prisijungti prie jūsų kurso, kurį jūs sukuriat, ir kiekvienas kursas turi komplektą mokinių, ir vėliau dirbant su tais kursais ir dirbant su medžiaga, ar tai užduotim, ar kitais dalykais, jūs galite kurti viską iškart per kelis kursus. Nebūtina kiekvieno iš jų atidaryti ir atskirai ten talpinti medžiagą. Taip, ok. Grįžtame prie mūsų kurso pagrindinio lango. Ir iš esmės čia ir yra visa ta Google klasė, taip vadinama, tai yra Google Classroom'as, kur vyksta visas bendravimas tarp mokytojų ir mokinių. Ir jūs šitoj vietoj matote bendrai srautą, kas vyksta. Tai yra, jeigu jūs turinį bendrinate su mokiniais, jeigu mokiniai turi kažkokių komentarų, vyksta kažkoks bendravimas ir taip toliau, viskas matysis čia ant sienos. Nu, čia kaip toks supaprastintas Facebook'o sienos variantas, taip sakant. Tai yra viskas, kas vyksta ten jūsų tam kurse, bus atvaizduota čia sraute. Toliau yra kurso darbas. Kiekviename kurse čia jūs galite kurti užduotis, matyti užduotis, kurios buvo. Čia galima prisijungti prie Meet'o ir analogiškai bendrauti su mokiniais, kaip kad mes dabar su jumis bendraujame. Čia galima kalendorijoje kažką nustatyti mokiniams. Taip pat čia turite prieigą prie kurso disko aplanko, tai yra prie Google Drive'o, ir kiekvienas vartotojas, kuris naudojasi Google for Education, kuris naudojasi Google Classroom, gauna tą Google Drive'ą, Google diską, kuriame yra saugoma visa informacija. Visos užduotis, patalpintos, ten, pavyzdžiui, nuotraukos, ten skenuoti dokumentai, viskas, ką jūs čia talpinate, viską jūs galite rasti kurso disko aplanke. Ir ten tas diskas yra kuriame galima ten pasižiūrėti viskas, kuo jūs esate pasidalinę su mokiniais. Taigi, srautas. Matote viską, kas vyksta. Kurso darbas. Čia jūs kūrėte užduotis, matote užduotis. Papildomai yra galimybė prie Meet'o prisijungti, Google kalendorių kažką nusistatyti ir prie kurso disko prisijungti. Žmonės, šitoj vietoj jūs matote, kokie mokiniai pas jūs yra prisijungę. Ir taip pat ir čia galima pridėti vartotojus, tai yra vienas variantas, yra nusiųsti mokiniui jūsų ten to dalyko, to kurso kodą, kad jis pats prisijungtų. Kitas variantas yra čia pridėti vartotoją. Bet, pastaba, čia irgi jūs galite prijungti tik tai vartotojus, kuriems yra centralizuotai, tai yra jūsų administratoriaus mokykloje sukurti prisijungimai. Jūs negalite čia pridėti kokio tai mokinio asmeninio Gmail pašto. Ne, čia yra tik tai tie paštai, kurios jums centralizuotai suteikia. Ok, ir paskui yra dar skiltis su įvertinimais, tai čia papuola atsiranda visi įvertinimai,
kurios jūs suteikėt mokiniams už užduotis. Taigi, okay, tokie kol kas iš mano pusės komentarai, patikrinkime klausimus. Taip, ar kodas kas kart keičiasi? Ne, jums sukūrius tam tikrą kursą, tam tikrą dalyką, tas kodas yra unikalus ir jis yra būtent skirtas tam, kad prisijungti prie to kodo. Taip pat, jeigu jūs sukūrėte savo šitam dalyke Google Meet nuorodą, tai ta nuoroda visada bus ta pati ir visada jūs galėsite ją naudoti, bet nustatymuose galima ją išjungti ir nusistatyti iš naujo. Tai yra, iš esmės, jūs su vaikais tik tai sutarėt tam tikrus laikus, kada jūs ten susitinkat per mytą ir šitoj vietoj tas kambarys pokalbių, taip vadinamas, visada bus prieinamas. Bet tarkim, jeigu norite jį panaikinti, tai jį galima išjungti ir sugeneruoti Meet nuorodą iš naujo. Tai susitikimams nuorodos galima to pačio kurso rėmuose keisti, bet pats kurso kodas, šitas kurso kodas, jis tam tikram kursui visada yra tas pats. Ok, žiūrėkime, dar buvo keli klausimai prieš judant toliau. Iš edukos perkeliant vaikus jums jų prijungti nepavyks, nes kaip aš ir minėjau, tiek jūs kaip mokytojas, tiek vaikai turi centralizuotai sukurtus prisijungimus, tai yra tam tikras elektroninio pašto adresas ir tam tikras slaptažodis adminų suteiktas ir jūs jais naudojatės. Ok, žiūrėkite, komentaras dėl kvietimo mokinių su jų asmeninėmis paskyromis. Taip, iš esmės, administratorius gali šitą funkciją įjungti, kad vaikai galėtų prisijungti su asmeninėmis paskyromis. Aš, matot, negaliu būti tikras, kaip ten pas jūs yra vienoje ar kitoje mokykloje su politika, bet bendrai žiūrint, bent jau ten anksčiau, kaip ten teko kalbėtis, tai sakė, kad na, visgi naudojami yra tie būtent suteikti prisijungimai. Bet faktas, kad jeigu, pavyzdžiui, jūsų mokykla nusprendė ir administratorius ten sutiko, tai galite tada galbūt naudoti ir asmeninės paskyras. Iš esmės, irgi tas klausimas, ar visą klasę vienu metu galima prijungti, ar reikia kiekvieną mokinį atskirai. Tai jeigu jūs su mokiniais pasidalinate tą nuorodą, tai jūs tą nuorodą galite su mokiniais visais iškart pasidalinti. Bet čia jau, aišku, jų yra proaktyvumo reikalas, kad jie iš savo pusės pasinaudotų tą nuorodą ir pasijungtų. O kitais atvejais, aišku, jūs turite kiekvieną vartotoją pakviesti. Dėl kursų trinimo ir panašių dalykų, matau, kad čia jau kažkas parašė komentarą, kaip tai yra daroma. Taip, pakeisti Meet nuorodą ir perkelti medžiagą. Gerai, žiūrėkit. Bandam dar atsakyti tuos kelis klausimus, paskui jau eisim ten giliau, nes čia yra tokie bendri dalykai. Jeigu jūs esate sukūrę kursą ar kursus, visi kursai yra va čia. Kairiai pusėj meniu, yra čia visi jūsų kursai ir, pavyzdžiui, jeigu jums tas kursas yra nebereikalingas, jį galima būtent archyvuoti. Jeigu jūs archyvuojate kursą, jis dingsta jums iš pagrindinio lango, pavyzdžiui, praeitų metų, tarkim, kursai, kurių jums nebereikia. Archyvuojat jų nebėra, bet jie lieka prie suarchyvuotų kursų. Matot, čia yra suarchyvuoti kursai ir jau suarchyvuotus kursus galima ištrinti. Ir tokiu būdu tas vyksta. Kokie dar galimi veiksmai su kursais? Kursus galima kopijuoti. Pavyzdžiui, jūs praeitais metais, tarkim, turėjote ten matematikos ar kokį nors kitą kursą, norėtumėt šiais metais panaudoti tą patį, bet jau su kitais mokiniais. Tuomet jūs spaudžiate prie kurso tą meniu, spaudžiate kopijuoti ir
jums atsiranda jūsų kurso kopija, kur nebus mokinių, bet bus visos užduotis juodraščių pavidalu. Tai yra, jums tiesiog tas užduotis reikės paskelbti. Jos visos bus tos pačios, kurios buvo, nebus tik tai mokinių darbų, nebus įvertinimų, nebus nieko, bet užduotis bus. Ir jos bus kaip juodraščiai, tai yra, reikės jas paskelbti. Tai kiekvieną kursą galima archyvuoti, ištrinti, kopijuoti ir tokiu būdu dirbti su jais. Perkelti, tai čia iš esmės tik tai jų seką galima padėlioti, jeigu norite. Tai va. Su Tuoj vieną sekundę. Klausimas su užduočių kopijavimu. Tai viskas, kas yra užduotise, tai yra medžiagos, testai, dokumentai, nuotraukos, visi kiti dalykai, jie visi yra kurso disko aplanke. Ir to kurso disko aplanko rėmose, aišku, jūs galite kaip ir standartiškai su bet kuo, kas yra Google diske ar Google dokumentuose, galite daryti kopijas, galite dalintis su kitais vartotojais ir taip toliau. Plus tas užduotis, kurios jau yra kažkur, pavyzdžiui, paskelbtos. Ai, ne, sorry, šitas redaguoti. Jo, galima redaguoti ir, tarkim, pakeisti terminą ir ten atnaujinti ir taip toliau. Bet jeigu jūs norite, pavyzdžiui, kopijuoti užduotis iš vieno kurso į kitą, tai tuomet, kiek aš esu susidūręs, tai tuoj, sekundę. Grįšiu prie pagrindo. Kiek aš esu susidūręs, tai su juodrašiais jūs tai galite daryti, pavyzdžiui, tokiu būdu, kad nagi, priskirti ją, pavyzdžiui, papildomai kursams. Matot, čia buvo užduotis priskirta vienam kursui. Jūs galite ją priskirti ten didesniam kiekį kursų. Tai šitas variantas man yra žinomas. Tai yra, jūs galite taip padaryti, arba jūs galite medžiagą, kuri yra tam tikrose užduotise naudojama, kuri buvo tam tikrose užduotise naudojama, jūs tą medžiagą galite irgi naudoti ten pakartotinai, kopijuojant ir perkeliant ir panašiai. Tai va. Gerai, sekundę, pasižiūrėkim dar. Diktantai, užduotis. Ir kiti dalykai, okei, okay, tai kalbant apie užduotis, tai tuoj mes gal tiesiog pereisim bendrai prie tos dalies ir aš viską papasakosiu, ką galim ir kaip galima daryti su užduotimis. Tuo tarpu dar labai geras komentaras, kur parašė viena iš dalyvių, kad negalima naudoti asmeninių paskyrų mažiems vaikams ir tai yra faktas, tai yra, nu, žiūrint iš formalios pusės, Google paštą gali turėti asmuo ten beros nuo 13 metų, tai bet kokiu atveju jaunesni vaikai teisiškai negali naudotis asmeninėmis paskyromis. Ir aš manau, kad na, tie centralizuotai suteikiami prisijungimai visgi yra tas naudotinas variantas. Dabar taip. Su Google Meet, tai buvo keli klausimai, tai gal pereikėme tada prie tos Meet dalies, nes iš esmės jinai yra integruota su Google klasė ir reikėtų žinoti, kaip tuo naudotis.
Ok, pabandykime tokį kursą, kur dar nebuvo sukurta Mitoro. Čia jau yra. Čia irgi yra. Na, gerai, sukursiu naują kursą. Ir parodysiu jums nuo, taip sakant, nulio. Gerai, matematiką jau turėjome, dabar turime fiziką. Gerai, reikia šiek tiek palaukti. O, ok. Ir žiūrėkite, kai jūs sukūrėte naują kursą, aš, pavyzdžiui, ką tik sukūrėjau fiziką, tai vėlgi pasikartokime, kodą siunčiame mokiniams, jie gali prisijungti tada prie jūsų kurso, arba prie žmonių, žmonės kiltėje, jūs pridedat mokinius, pakviečiat jūs. Dabar matote, čia Meet nuorodos kol kas nėra, tai jūs spaudžiate generuoti Meet nuorodą ir turite ją. Vėlgi, jinai gali būti matoma mokiniams arba nematoma mokiniams. Ir išsaugome, ir ta Meet nuoroda visada čia kabės, ir jūs galėsite ją naudoti. Tai čia yra toks pakvietimas į pokalbių kambarį. Jūs tada įsijungiate ir galite naudotis. Vėlgi, ta nuoroda yra viena, jinai pastoviai čia bus, jūs tik tai galite padaryti ją matoma arba nematoma mokiniams. Arba, pavyzdžiui, jeigu dėl kažkokios priežasties norėtumėt tą nuorodą pakeisti, tai čia irgi galima padaryti. Kur jūs tvarkote su Meet susijusius dalykus, tai yra nustatymai. Viršui, dešiniai pusėje yra nustatymų skiltis. Ir čia yra kurso nustatymai. Bendrieji ir va čia yra Hangouts Meet. Jūs visada galite, pažiūrėti, išjungti ir tos nuorodos mokiniai nematys. Įjungsite tik tai tais atvejais, kai norėsite ją pasinaudoti ir su mokiniais susitikti, tada galėsite įjungti, išsaugoti ir jinai bus aktyvi. Išjungiate, jinai nebus matoma. Tai va, tai vienas dalykas. Ta nuoroda visada galima įjungti, išjungti. Kitas dalykas, galima nustatyti iš naujo. Jeigu jūs paspausite nustatyti iš naujo, tuomet nuoroda pasikeis ir senoji nuoroda bus nebenaudotina. Tai yra senosios nuorodos nebegalėsite naudoti. Tai tokiu būdu vyksta tas darbas su Meet. Tai yra pirmą kartą jūs sugeneruojate tą nuorodą šitai vietoj ir ta nuoroda gali būti arba matoma mokiniams, arba nematoma mokiniams, arba tam tikrais atvejais galbūt galima ją pakeisti. Ir tai daroma yra per nustatymus. Yra nustatymai susiję būtent su Hangoutais, su Meet'u. Ir tiek turbūt komentarų susijusių būtent su gyvais susitikimais. Taip. Gerai. Daugiau turbūt nieko nepasakysiu. Dėl prisijungimo, kas ten pirmiau ar ne pirmiau prisijungia, žinokite, čia yra techniniai niuansai, tai yra na, Google Meet jau kaip veikia, taip veikia. Ir čia yra toks, na, pakankamai paprastas įrankis ir jis yra padarytas taip, kad jį būtų galima naudoti paprastuoju būdu. Todėl aš manau, kad jeigu kažkuris iš mokinių prisijungia pirmas, tai gal paprašykite jo, kad atsijungtų. Arba, na, spręskite tai būtent tiesiogiai bendraujant su jais. Nes funkcionalumas šito įrankio yra koks yra ir
aš manau, kad pakeisti jo mes nelabai galim iš savo pusės. Nebent kas nors žinote ir esate susidūrę su šitais niuansais, man tiesiog šitos problemos neteko turėti, kad kažką, pavyzdžiui, per Google Meet ten neteisingai darytų. Bet maža kas, visai gali būti. Gerai. Toliau, man atrodo, kad nuo bendrų dalykų visai verta būtų pereiti prie pačių užduočių formulavimo, kaip ten tas užduotis galima pateikti, ar tai yra patogu, ar tai yra nepatogu, ar tai tinka visiems dalykams, ar ne visiems dalykams. Tai aš manau, kad šiaip labai daug pavasarį turėjome konsultacijų su mokytojais, tai nežinau, praktiškai turbūt bet kam galima būtų išnaudoti šitą platformą ir vienokių ar kitokių būdų visada pavyksta tą užduotį ir pateikti, ir mokiniui tą užduotį įvykdyti ir jums pateikti įvertinimą. Tai va dabar pasikalbėsim apie visas galimybes, kaip ten tas būtent užduočių dalyjimas ir tikrinimas ar kiti dalykai gali vykti. Ir pabandysime sukurti kelias užduotis ir pažiūrėti, kaip tas atrodo. Gerai, aš tai grįšiu prie savo mėgstamo kurso, prie raketų mokslo. Ir taip, kokiu būdu, pradžioje pasišnekėsim apie tai, kokiu būdu jūs galite pateikti užduotį, o paskui aš papasakosiu, kaip mokiniai gali jums atiduoti tą užduotį atliktą. Taigi, kurso darbas ir aš kaip mokytojas galiu užduoti mokiniams atlikti užduotį, galiu padaryti testą, galiu išsiųsti klausimą, galiu pasidalinti medžiagą. Taip pat, beje, čia irgi būtų atsakymas į klausimus apie kopijavimą, yra galimybė dar kartą naudoti įrašą, tai yra tai, ką jau mes esame sukūrę, mes galime naudoti naujai užduočiai. Tikėkime, kad užsikraus ir galėsime tai pamatyti. Kol kas nieko nerodo. Okay. Kartais ir čia kas nors stringa. Gerai, panašu, kad čia ilgai tektų laukti, bet mes to nedarysime. Tiesiog turėkite omeny, kad čia yra funkcionalumas, kuris leidžia dar kartą panaudoti jau kažkada jūsų padarytą įrašą. O dabar taip, kuo skiriasi visi šitie dalykai? Na, medžiaga yra skirta tam, kad jūs tiesiog, pavyzdžiui, pasidalintumėt su mokiniais, nežinau, ten kažkokia medžiaga, kur mokiniai turėtų susipažinti. Klausimas yra labai paprastas dalykas, galiu atidaryti, parodyti. Tarkim, ten atsakykite į klausimą apie ten ką nors. Ir tai gali būti arba trumpas atsakymas, arba keli variantai. Tai čia yra tokiems trumpiems, čia nei testas, nei čia kažkas rimto, bet tiesiog užduodate vaikams klausimą. Ir galite papildomai instrukcijas pateikti. Taip pat prie kiekvienos užduoties, ar tai medžiagos pateikimo, ar tai klausimo, nesvarbu, visada yra galimybė pridėti kažkokį tai dokumentą arba sukurti dokumentą. Na, tarkim, gal protingiautas atrodytų prie medžiagos, tarkim, mes norime pasidalinti medžiagą su mokiniais. Ir ten, nežinau, ten raketų variklių tipai. Pavyzdžiui, ten aprašymas kažkoks, ten sveiki, pasidalinu su jumis, ten raketų ten naudojamų variklių tipais, ir tuomet galite pridėti medžiagos, tarkim, iš Google disko, kas jau ten yra patalpinta,
Galite pasidalinti kažkokią tai nuorodą, nežinau, į naujieną NASA's ten kosmoso agentūros puslapį apie naują variklių tipą naudojamą raketose arba dar ką nors. Galite prisegti failą, bet kokį failą, kuris yra pas jūs kompiuteryje. Ar tai nuotrauka, ar tai ten dokumentas kažkoks, tai prezentacija, PDF-as, nesvarbu, bet kokį failą. Arba galite pasidalinti YouTube įrašu. Aišku, tas įrašas turėtų būti kažkur YouTube patalpintas. Pavyzdžiui, ten NASA mokomasis video apie ten raketų variklių tipus, nors tokio. Ir galite tiesiog prie tos medžiagos pridėti tą vaizdo įrašą. Arba galima sukurti naują dokumentą, naują skaidrės, skaičiuoklės, piešinius formas. Ir visą tai, ką jūs sukursite, aišku, bus būtent čia jūsų aplanke. Arba pridėti tai, kas jau yra sukurta, arba sukurti kažką naujo. Ir tas galioja tiek prie medžiagos, tiek tuo atveju, pavyzdžiui, jeigu jūs norite užduoti ten pateikti. Tarkim, šiuo atveju čia jau yra nebe medžiaga, čia yra užduotis. Tarkim, aprašyti ten jums žinomas raketų kūro rūšis, pavyzdžiui. Na, kas tokia. Instrukcijos. Ir galite šitoj vietoj, pavyzdžiui, paimti ir sukurti dokumentą tuščią. Kūros pavadinti, pavyzdžiui, ne? Ir matot, prie užduoties jūs turite priskirtą tuščią dokumentą ir šitai vietai, pavyzdžiui, galite padaryti sukurti kopiją kiekvienam mokiniui ir tuomet, kai mokinys gaus užduotį, jis iškart gaus ir dokumentą, kurį turėtų užpildyti, kuriame, pavyzdžiui, turėtų aprašyti tas raketų kūrų rūšis. Ir kadangi kiekvienas mokinys gaus savo kopiją, tai kiekvienas iš jų paskui, kai atliks užduotį ir ją pateiks, pateiksim savo atskirą dokumentą. Tai va. Tai vienas iš variantų, kaip galima būtų pateikti užduotį ir ją patikrinti, tai prie užduoties tiesiog sukurti naują dokumentą tuščią, kurį ten mokinys užpildytų. Kitas variantas, failas, Google diskas, YouTube'as, nuoroda, vėlgi visi dalykai yra prieinami. Ir jeigu jūs dabar vat, nustatysite ten, kiek ten taškų yra už tą užduotį, galim 10 balų sistemai, nustatysite laikotarpį, iki kada turėtų būti atlikta ta užduotis, galite priskirti temą. Na, čia tam tikrais atvejais, pavyzdžiui, jeigu mes kalbame apie ten dalyką, kur metų bėgė jūs ten skirtingas temas aptrinėjat, tai galima tas temas čia savo susirašyti ir paskui priskirti tam tikras temas tam tikroms užduotims. Gerai. Ir kaip aš minėjau, jeigu jūs turite kelias klases, tai šitoj vietoj jūs galite priskirti iškart kelioms klasėms tą pačią užduotį. Arba, jeigu, pavyzdžiui, jūs norite padaryti, tarkim, suskirstyti grupėmis mokinius ir pateikti grupėms atlikti skirtingas užduotis. Tai čia irgi yra galimybė arba visiems mokiniams priskirti, arba tik tai daliai mokinių priskirti. Ir tada tik tai tie mokiniai, kas yra priskirti, tą užduotį matys. Taigi, apibendrinant užduoties kūrimą. Užduoties pavadinimas. Galima papildomai įrašyti instrukcijas. Galima pridėti kažką iš savo Google disko, galima pridėti nuorodą, galima pridėti failą iš savo kompiuterio, galima pridėti YouTube'o kažkokį video, nežinau, pavyzdžiui, muzikos mokytoja, duoda užduoti kažkokią savo mokiniams ir, tarkim, prisega YouTube'o kokį tai video su, nežinau, klasikinės muzikos koncertu ar dar ko nors ir paprašo, tarkim, parašyti komentarą. Tai šitoj vietoj galės būti prisegtas YouTube video,
Ir galės būti kiekvienam mokiniui sukurtas dokumentas, kur mokiniai galės surašyti savo komentarus. Ir tada, kai dešiniai pusėje pasirenka, kam priskirti užduotį, tiek klasės, tiek mokiniai, pasirenka ten kiek taškų, na, 10 balės sistemoje turbūt logiška, ten būtų iki 10 skaičiuoti, bet čia jau jūsų pasirinkimas, pasirenkat iki kada turėtų būti atlikta ta užduotis ir netgi ir laikas. Vėlgi dėl to laiko, pavyzdžiui, jeigu aš nustatau, kad užduotis turėtų būti pateikta iki tam tikros datos ir iki tam tikros valandos, tai po to mokinys galės pateikti užduotį, bet jūs matysite, kad jinai buvo pateikta pavėluotai. Na, jis aišku irgi matys, kad jis pateikė pavėluotai. Bet faktas yra tas, kad čia nėra taip, kad iškart blokuojasi po to laiko ir jau ten 31 dienos 23.59 jis gali pateikti, o po minutės jau nebegali. Ne, pateikti galės, bet tiek jis žinos, kad pateikė pavėluotai, tiek jūs matysite, kad užduotis yra pateikta pavėluotai. Tai va, tai tokiu būdu vyksta užduočių pateikimas. Kitas variantas, kaip jūs galite tikrinti savo mokinių žinias, yra testo užduotis. Galime pasirinkti testo užduotį. Tuomet jums iškart susikurs Google Forms, Google forma. Ir tos Google formos įvertinimai, mato, čia yra iškart jungtas importavimas, tai prie Google klasės ten esančių įvertinimų iškart bus importuojami tie įvertinimai iš Google formos. Vėlgi, jūs galite arba čia susikurti tą formą nuo nulio, arba galite pridėti jau esamą savo Google formą kažkur naudotą. Dar kitas variantas su tom formom yra naudoti naujoje formoje jau anksčiau buvusių formų klausimus arba ten medžiagą. Ok. Dėl savo nufotografuoto darbo, pateikimo aš vėliau, kai mes pereisime nuo užduotimo mokytojo mokiniui, pereisime prie užduočių atliktų pateikimo, kur mokinys pateikė mokytojams, tai tuomet aš jums parodysiu, nes tikrai galima ir nuotraukas įkelti, ir video savo nufilmuotą įkelti, ką tik tai nori. Tai tiesiog mes kol kas esame mokytojo pusėje, aptarinėjame galimybės, kurias turi mokytojas, o iš mokinio pusės aš tikrai dar mes turim laiko, aš tikrai dar jums parodysiu, ką gali mokiniai. Ok. Matau, buvo klausimas apie tuščio lapų užpildymo formulėmis. Gerai, na tarkim, jūs pateikėt. Jūs pateikėt užduotį ir užduotyje buvo sukurtas dokumentas ir viskas yra paprasta, jeigu čia reikia tiesiog kažką ten parašyti. Jeigu tai yra literatūra, istorija ar dar kas nors, tai tikrai yra nesudėtinga. Bet jeigu jūsų dalykas yra matematika ar kas nors tokio, fizika ir taip toliau, tai aišku, jau be formulių niekaip. Tai žiūrėkite, kalbant apie formulių rašymą, vienas iš toks įrankis, kuris būtent integruojasi su Google Chrome naršykle ir su Google klasė. Jeigu jūs į Google įrašytumėt Equatio, tuomet jums išmestų tokio texthelp.com, reiškia, puslapio rezultatus. Ir aš jums atidarysiu, parodysiu. Tai tiem, kas kam yra aktualu, tai jūs galite naudotis šituo įrankiu. Tai yra, jis įvairiausias formulės leidžia rašyti ir matematiką, ir chemiją, ir taip toliau. Čia yra kaip ir extensionas, kurį galima prie Chrome turėti ir paskui jis leidžia jums Google Docs'ose
tai yra šitoje vietoje rašyti formulės. Ten yra niuansų, beros tas formulės yra vis tiek įtarpiamos tarp teksto, kaip ten paveiksliukai, bet faktas, kad tas formulės tikrai galima rašyti. Tai vadinasi Equatio for Google. Ir aš gal įrašysiu į... Čiatą, tai kam yra aktualu, žinokite, ir jeigu jūs dirbate su Google klase, jeigu jūs dirbate su Google dokumentais ir jeigu jūs naudojate Google Chrome naršyklę, o šiaip Google Chrome naršyklė patogiausias būtų įrankis, jeigu jūs dirbate su Google produktais, tuomet yra toks įskiepis Equatio, kuris instaliuojasi kartu su prie naršyklės ir jūs tada galite rašyti įvairiausias formulės. Nebūtinai daryti tai ranka popieriaus, galima tai daryti ir tokiu būdu. Tai va, ok. Grįžkime prie užduočių. Kaip aš ir minėjau, jūs galite sukurti ir testų užduotį. Šiaip pavasarį, kai turėjau konsultacijų, tai labai daug buvo klausimų susijusių būtent su testų užduotimis. Tai pagrindinius dalykus parodysiu jums. Kas yra svarbu, tai jeigu jūs kūrėte per Google klasę tą testinę užduotį, tai jums iškart tas kvizas čia susikuria. Ir matot, yra įvertinimų importavimas tiesioginis. Jūs galite atidaryti tą kvizą ir šitoj vietoj kurti testą, paskui tą testą naudoti, pateikti mokiniams, kad jie atsakytų. Vėlgi, kokie yra variantai Google Forms naudoti testams? Tai gali būti tiesiog trumpas atsakymas arba ilgesnis atsakymas. Tai gali būti testiniai klausimai arba su keliais variantais, arba su žymimais laukeliais, arba su išskleidžiamu meniu. Tai gali būti ir failo įkėlimas. Tai yra, pavyzdžiui, vienas iš teste esančių klausimų gali būti, pavyzdžiui, taip, įkelkite ten, nežinau, savo augintinio nuotrauką, ką nors. Ir iš esmės, leidžiate vartotojui atsakinėjantį klausimus arba įkelkite sprendimo ten nuotrauką. Na, mokinys matematinį užduotį išsprendė ant lapelio, nufotografavo ir kaip vieną iš ten atsakymą esančių testą gali paimti ir įkelti čia tą nuotrauką. Galima ten nustatyti, kiek tų failų galima įkelti, galima nustatyti failo dydį. Ir tokiu būdu mokinys, kai gaus testą, tai vienas iš klausimų testą bus pridėk failą. Tiesiog. Tai va, tokie yra variantai. Plus dar yra tokie sudėtingesni, ten kelių variantų tinklelis, žymimųjų laukelių tinklelis, ar ten skalė linijinė. Dar buvo klausimas, atsimenu, ten iš, man atrodo, su meno kūriniais susijęs, pavyzdžiui, ar galima į klausimą įdėti ten, tarkim, nuotrauką. Tai galima ir į klausimą įdėti nuotrauką. Tai yra, mokinys gali į atsakymą įkelti savo nuotrauką, arba jūs galite, pavyzdžiui, pasiimti, padaryti klausimą, tarkim, kieno čia paveikslas. Ir pridėti failą, tarkim, iš savo kompiuterio. Tai yra va čia, priklausimą yra galimybė įdėti failą. Ir tuomet klausimas bus tokiu pavidu, pažiūrėjau, atsakykite, kas čia yra per meno kūrinys ir testą matys mokinys to meno kūrinio nuotrauką. Ir kas dar? Jūs galite į naują testą kelti klausimus iš kitų jau savo anksčiau turėtų klausimų. Mato, čia yra importuoti klausimus. Jūs galite tiesiog paimti anksčiau turėtą kažkokį testą ir iš jo įkelti čia klausimus. Taip pat pridėti skiltį. Nu, tai čia tos skiltis, tai yra tie lapai, taip vadinami testą. Pavyzdžiui, jeigu jūs kartais norėtumėt, kad ant vieno lapo būtų vienas klausimas,
kad taip mokinys matytų tą testą, tai čia yra skilčių reikalas. Tam, kiek jūs skilčių sudėsit, tiek bus tų lapų, taip vadinam, testą. Ir tokiu būdu kūrėte testą ir paskui tuo testu pasidalinate su mokiniais. Tai yra, jūs kaip spaudžiate sukurti užduotį, tai mokiniai tą užduotį gauna. Jeigu jūs kartais nenorėtumėt iškart siųsti užduoties mokiniams, pavyzdžiui, norit palikti vėlesniam laikui sukuriat, bet norit paskelbti kitą savaitę, tai tada jums nereikia spausti sukurti užduotį, o šalia turite tvarkaraštį ir galit nustatyti, kada ta užduotis turėtų būti paskelbta. Arba galite tiesiog išsaugoti kaip juodraštį. Ir paskui tą juodraštį, kai norėsit, tada publikuosit. Tai va, tokie dalykai. Tai yra, jūs, kaip mokytojas, kai kuriat užduotį, galite sukurti arba paprastą užduotį, arba testinį užduotį, galite paskelbti ją iš karto, arba galite nustatyti paskelbimą tam tikrų laikų, arba galite palikti kaip juodraštį. Taip pat prie užduoties galite prisegti bet kokius savo norimus failus, vaizdo, garso, dokumentus, PDF-us, bet ką. Arba kiekvienai užduočiai galite sukurti naują failą Google diske. Tas failas gali būti skirtas tam, kad jūs, pavyzdžiui, į tą failą įdėtumėt kažkokią medžiagą mokiniams, arba tam, kad mokiniai savo atsakymus ten tiesiai ir įrašytų. Ok. Man atrodo, kad maždaug taip turėtų viskas vykti ir tikiuosi, kad pakankamai aiškiai man pavyksta jums papasakoti. Aišku, čia matot, kaip ir su kiekvienu įrankiu, jeigu jūs neturėjote galimybės jo naudotis, tai reikia šiek tiek laiko tam, kad priprasti, bet nėra labai sudėtinga. Gerai. Klausimas, ar mokiniai turės susinstaliuoti? Taip, tas Equatio įskiepis, tai aišku, tas, kas nori rašyti formulės, tas ir tą įskiepį turės susinstaliuoti, bet formulės dažniausiai jau kiek vyresni vaikai tikriausiai rašo, tai aš manau, kad jie gal neturės ten su tuo didelių problemų. Jeigu žaidimus moka instaliuotis, tai mokės ir Equatio susinstaliuoti. Dabar taip, buvo klausimas dėl skilties, taip, į vieną skiltį galima įdėti kiek tik tai norit klausimų, gali būti testas, pavyzdžiui, iš ten 3-4 skilčių ir kiekvienoje iš skilčių bus ten tam tikras kiekis klausimų, viskas tai yra ok. Dėl automatinio užduočių taisymo, tai čia jau yra ne Google klasės reikalas, o papildomų kažkokių tai įrankių, kurie yra skirti ten gramatikos tikrinimą ar dar kažkokiam dalykam, bet automatiškai jūs galite tik tai kuriant testus pažymėti, kokie atsakymai yra teisingi ir tuomet, aišku, tas testas bus automatiškai įvertintas. Bet tai jeigu tai yra kažkokie dokumentai ar ten lentelės, skaičiuoklės ar dar kažkas, tai bijau, kad nelabai išeis. Dėl bendrasis ugdymas LT pririšimo prie planšetės ar telefono. Čia jau buvo toks klausimas. Tai žinokit, IT dalykus tarinėjo šiandien IT administratoriai su kitais žmonėmis ryte per susitikimą. Tai aš manau, kad paprasčiausias variantas būtų paklausti būtent administratoriaus. Nes aš tikrai į tokį techninį klausimą neatsakysiu. Gerai. Okay, turime dar šiek tiek laiko, tai žiūrėkit, papasakojau apie bendrai ten dalykų, kursų kūrimą, papasakojau apie užduoties kūrimą iš mokytojo pusės, papasakojau, kokiais ištekliais galima naudotis, tai turbūt sutiksit, kad na, užduočių pateikimui gan lankstų yra, tai yra, jūs galite ir testą sukurti, galite prie užduoties ir nuorodą į kažkur internete esantį resursą įdėti ir YouTube video įdėti. Aha, ok. Kas dar?
Naujus dokumentus galite kurti, tai yra, na, užduočių pateikimui tikrai daug yra galimybių. Taip pat ir atsakant į užduotis, taip pat ir pateikiant jums vertinimų užduotis, ten mokiniai turi daug visokiausių galimybių ir mes būtinai pasižiūrėsim. Kaip pasidalinti ekranų su vaikais? Jeigu jūs darote susitikimą su mokiniais per Google Meet, tai jūs su vaikais ekranu galite pasidalinti lygiai taip pat, kaip aš dalinuosi su jumis, tai yra ekrano apačioje yra mygtukas present. Ir paspaudžius mygtuką present, jūs įjungiate prezentavimą ir dalinatės su mokiniais vaizdu. Dėl tekstinių darbų ar ten rašinių taisymų ir panašių dalykų, tai žinokite, jeigu jūs norite daryti tai šiuolaikiškai, tai sakant, tai galite, pavyzdžiui, liepti mokiniui pateikti jums rašinį kaip dokumentą, o paskui tą rašinį čia galite ten parašyti ir taisyti. Tai yra, jūs galite ten žymėti kitą spalvą, jūs galite rašyti, komentuoti, jūs galite siūlyti pakeitimus. Ir tokiu būdu tiesiog galite ten, tarkim, aha, čia buvo klaida, ten pažymėjai kitą spalvą, parašiai, kaip turėtų būti, parašiai komentarą ir tokiu būdu. Iš esmės, čia yra lygiai taip pat, kaip ir ten bet kokiam ofisiniam pakete, kad ir Microsoft Office, dokumentai turi ten galimybę sekti pokyčius ir yra galimybė žymėtis tai, ką tu keiti. Ir vėlgi, pavyzdžiui, kad nebūtų paskui ten jokių neaiškumų, kad čia, tarkim, ne jūs pakeitė, to mokinys pakeitė ar dar kažkas, tai yra toks dalykas prie failo, kaip versijų istorija. Ir šitoje vietoje jūs galite pamatyti visus pakeitimus, kurie buvo su šituo dokumentu daryti. Ir tokiu būdu tikriausiai turėtų būti tas daroma. Tai yra tekstinių darbų rašymui. Aš siūlau naudotis, jeigu jūs naudojate Google Docs, tai siūlau naudotis ten arba tiesiog formatavimu, ten kita spalva, dar kažkas, arba komentarais. Ir vėlgi, visa pakeitimų istorija yra čia prie failo, kur galima patikrinti, kas darė pokyčius ir kokius darė pokyčius. Aš manau, kad šito užtenka. Dėl nereikalingų kursų jau rodžiau, jeigu jums kurso nereikia, tai prie kurso kortelės dešiniai pusėje yra mygtukas, archyvuojat kursą ir tada prie suarchyvuotų kursų surandat ir galit galutinai ištrinti. Tai yra per du veiksmus. Baltos lentos funkcija, nesu tikras, ką jūs turit omeny, deja, Zoom'o nenaudoju. Tai sunku man pasakyti, kas yra ta balta lenta ir kokią funkciją atlieka ta balta lenta. Jeigu jūs patikslintumėt, pabandyčiau pagalvoti. Ai, jo, gerai, kažkas parašė dėl Jamboardo. Taip, iš esmės, jeigu jums reikia tokios ale virtualios lentos, tai vienas iš funkcionalumų būtent visų Google įrankių, tai jūs galite va čia, šiaip nėra tiesioginės nuorodos, tarkim, iš ten Google klasės, bet prie papildomų įrankių va čia yra Jamboardas. Tai atsidarius Jamboardą, jūs turite galimybę sukurti tokią kaip ir lentą. Kur galima ten kažką tai paišyti ir panašiai. Nesvarbu, kokią jūs pokalbių programą naudojate, ar Meet, ar Zoom, ar dar kažką, tai iš esmės tikrai jeigu jūs paprašysite kitų dalyvių išjungti
garsą, jo vieno dalyvio ten kažką atlikti, pasakoti, dainuoti ir panašiai, tai tikriausiai tas turėtų teigiamai įtakoti kokybę. Ok, jeigu namų darbus atsiųstus kaip nuotrauką kartu su mokytojo pataisimu, jūs galite tam naudoti Jamboardą, nes čia galima įkelti nuotrauką. Ta nuotrauką galima paimti iš to pačio Google disko, o Google diske visos nuotraukos atsiųstos mokinių atsiras. Tai čia tikrai, jūs, pavyzdžiui, pasirinksite kažkokį failą, jis bus čia ant Jamboardo, jūs galite ten jį paskui redaguoti. Ir paskui pasidalinti su mokiniu ar mokiniais. Tai toks variantas yra galimas. Tai yra atsidaro Jamboardą, patalpina ten nuotrauką ir ant jos ten papaišot ir pasidalina su mokiniu. Taip, čia būtų variantas, kurį galima būtų padaryti. Nes Jamboardas iš esmės turi kelias pagrindinės funkcijas, tai yra galima kažkius tekstus rašyti, galima kažką paišyti ir galima įdėti ant to pačio džamo, ant to pačio Jamboardo tą nuotrauką ir aišku visi šitie dalykai bus ant tos nuotraukos daromi. Pasikartosiu, Jamboardai slepiasi čia, dešiniai pusėj, apačioj yra Jamboard. Galima kitų vartotojų ten atveju juos užtildyti arba netgi galima juos pašalinti. Tai yra Google Meet'e galima išjungti garsą kitam vartotojui, arba jį galima išmesti. Bet jeigu jūs išjungsite garsą kitam vartotojui, tai jeigu aš neklystu, tai jis vis tiek gali paskui įjungti atgal. Ok, tai funkcionalumas yra toks. Ir ekranu dalintis gali kiekvienas. Tai yra apačioje yra mygtukas, ten, kurį galima paspausti ir galima pradėti prezentuoti. Tai lygiai taip pat, kaip jūs galite su mokiniais pasidalinti savo ekranu, taip pat ir mokiniai gali dalinti savo ekranais. Ir čia yra tiek Google Meet'o, tiek kitų, man atrodo, susitikimų programų funkcionalumas. Ok, turime dar šiek tiek laiko, jau pakankamai daug šnekėjom apie tai, ten ką ir kaip. Uždrausti, žinokit, nesu tikras, bet berods nėra tokios galimybės, kaip užblokuoti. Vis tiek teks, jeigu kažkas įjungs savo ekrano prezentavimą, tai jūs galite paprašyti jo išjungti, arba galite įjungti savo ir tada jūs pradėsite prezentuoti. Bet, na, matot, čia nėra taip, kad toks labai tas įrankis būtų. Kaip čia, net nežinau, kaip čia parinkti žodžiu. Žodžiu, jis yra tokiam geranoriškam bendravimui labiau tinkamas. Tai yra, kai visi tarpusavį bendradarbiauja, jis yra skirtas tam, kad bendradarbiauti. Todėl tokių visokių ten stiprių veiksmų, uždrausti dalintis ekranu, ten užtildyti visam tą dalyvį kitą dar kažkas, tai ne, nėra. Galima vartotoją užtildyti, bet jis gali įsijungti ir vėl kalbėti. Galima, kai vartotojas netyčia, pavyzdžiui, įjungia savo prezentavimą, galima išjungti jį įjungiant savo prezentavimą ir taip toliau. Bet čia nėra taip, kad na, griežtai uždraus. Jeigu jūs norite naudotis tokią funkciją, kad, pavyzdžiui, jūs pasakojat, tuoj, rodysiu.
Čia yra. Va. Jeigu jūs norite pasinaudoti tokių funkcionalumų, kad, pavyzdžiui, jūs pasakojate ir niekas jums negali pertraukti, niekas negali kalbėti, niekas negali nieko iš savo pusės padaryti, tik tai jūs pasakojat, rodot ir viską kontroliuojat, tuomet kalendorijoje, kai jūs ten susiorganizuojate kažkokį mytą, kalendorijoje galima prie Google Meet konferencijos surasti papildomą funkcionalumą, va čia jūs turėtume dabar matyti mano ekrane, kuris vadinasi tiesioginis srautas arba live stream angliškai. Tai va tas tiesioginis srautas, jeigu jūs jį sukurtumėt, jis čia yra, vat. Tai jūs galite pakviesti žmonės į tą tiesioginį srautą, į tą live streamą, ir tada jau jie nieko negalės padaryti, tik tai žiūrėti jūs ir klausytis jūsų. Iš savo pusės čia bus, nu, toks kaip ir live webinaras, kurį jūs vedate, kur jūs pasakojate, ir tiek. Kaip mokinį pakviesti prie interaktyvios lentos? Tai tas džiamas, kai jūs sukuriat tą kortelę, tai jūs čia spaudžiat dandrinti ir pasidalinat. Arba pasidalinat nuorodą su tais, kuriuos norite pakviesti. Dėl to, ar matosi, kas rašo, tai negalėsiu atsakyti. Dabar šitą klausimą reikėtų patikrinti. Dėl mokymosi pažangos stebėjimo, tai labai gerai. Ok, turim 15 minučių, pabandykime viską pažiūrėti, kas liko. Tai yra įvertinimai. Kiekvieną užduotį, kurį jūs vartotojui, kuriais vartotojams pateikėt, jūs galite patikrinti ir įrašyti įvertinimą. Tada mokinys matys tą įvertinimą, nes jūs galite grąžinti į tą įvertinimą mokiniui, net ir su komentaru. Ir iš esmės, kiekviena ta užduotis, kurią jūs pateikėt mokiniui ir jis jums grąžina, tai jūs ją įvertinat, priskiriat balą ir viskas paskui matosi prie įvertinimų. Čia vat, yra, aišku, tik tai vienas mokinys, bet jeigu jis bus daugiau, tai jų bus daugiau ir tada bus tiesiog stulpeliai su atitinkamom užduotim, datom ir su įvertinimais. Kas, kaip ir kiek. Toks kaip ir, tokia kaip ir pažymių knygelė. Ir čia viską galit matyti. Tai tikiuosi atsakiau jūsų klausimą. Tai yra patiktas užduotis jūs tikrinat, įrašat pažymį ir paskui yra įvertinimų lentelė, kur visi įvertinimai yra surašyti. Ok, dabar kokiu būdu mokinys gali jums pateikti atsakymą į užduotį arba ten pateikti užduotį vertinimui ir taip toliau. Tai žiūrėkit, iki šiol mes buvome mokytojo kailėje, taip sakant, ir žiūrėjome į Google klasę iš mokytojo pusės. Jeigu aš jums dabar įjungsiu mokinio paskyrą, jūs nelabai turbūt kažką ir pastebėsit. Štai, čia yra mokinio paskyra. Jinai nieko nesiskiria praktiškai, todėl kad čia yra tas pats funkcionalumas, tik tai iš kitos pusės. Tai va čia yra tas kursas, kuris yra tam mokiniui priskirtas. Mokinys prisijungęs prie kurso mato tą patį, mato srauto, mato užduotis, tik tai kurso darbuose jis neturi mygtuko sukurti. Ir jis negali sukurti užduoties, jis gali tik tai paimti, pasižiūrėti tas užduotis ir jas atlikti. Pavyzdžiui, čia yra užduotis. Tam daryti ir prisakti nuotrauką. Na? Arba aš galiu jums netgi naują užduotį sukurti, parodysiu, kaip tas atrodo. Tarkim, aš mokytojas. Sukuriu užduotį. Ir tą parašykite apie raketas. Parašykite. Ok. Ir štai čia yra užduotis.
skirta šitam dalykui, skirta visiems mokiniams. Taškų yra, tarkim, 10, terminas yra ten iki 30 dienos. Čia jau kaip mes pasirinksim. Aš paspaudžiau sukurti užduotį eilinę. Mokinys Petras atidaro savo klasę, savo klasramą ir mato, kad atsirado užduotis. Parašykite apie raketos. Prašau, terminas yra, viskas yra. Spaudžia. Aha, priskirta man. Reikia parašyti. Gerai. Matau, kad yra kažkokia užduotis. Jeigu mokiniu kažkas yra neaišku, jis gali parašyti komentarą. Arba jeigu jam viskas yra aišku, jis gali atsakymą pateikti įvairiais būdais. Čia jau kaip jūs ten su juo susitarsit. Pavyzdžiui, jis gali pridėti dokumentą Google Docs'ose, kur parašys atsakymą į jūsų klausimą. Jis gali pridėti failą iš savo kompiuterio, o failas gali būti bet koks. Pavyzdžiui, jis gali parašyti rašinėlį ranka ar diktantą, nufotografuoti ir įkelti jums failą su tą foto. Jis gali parašyti Microsoft Office'o Docs'ose dokumentuose tą patį rašinėlį, išsaugoti doc failą ir vėlgi jo pasidalinti. Jis gali piešinį padaryti ir su jumis pasidalinti, arba skaičiuoklį. Tai yra, čia jau kaip jūs susitarsite, kaip jūs pateiksite tą užduotį. Tarkim, jeigu jūs susitarėt, kad mokinys pateiks jums užduotį kaip failą, kaip dokumentą, tai jis priseks jums tą doksą ir jūs galėsite patikrinti dokumentą. Jeigu jūs susitarsite, kad jis parašys ranka, nufotografuos ir jums atsiūs, tai lygiai tas pats, jis įkels jums failą su nuotrauka, o jūs galėsite patikrinti. Ir tarkim, ok, aš noriu sukurti dokumentą, sukūriau Google dokumentą. Ir šitą Google dokumentą aš pildysiu. Petras Jonaitis, parašykite apie raketas, gerai. Parašiau. Aš parašiau apie raketas. Ir viskas saugosi automatiškai, nieko nereikia čia papildomai saugoti. Ir aš iškart spaudžiu pateikti. Vienas priedas bus pateiktas prie užduoties. Taip, nes aš turiu priedą, gerai, pateikti. Šiuo atveju aš pateikiu dokumentą, bet galima ir nuotrauką pateikti, piešinį, ką tik tai norit. Ir grįžtame prie mūsų kaip mokytojo dalies. Atnaujiname. Ir matysime, kad prie šitos užduoties jie atidarė, kad yra vienas, kuris pateikė. Paspaudžiam, pasižiūrim, aha, Petras Jonaitis pateikė dokumentą. Patikrinam. Štai čia yra jo užduotis. Galime koreguoti, rašyti komentarus, privačius ar pačiame faile ir galim parašyti įvertinimą. Gerai, puikiai parašiai. Op. Ir gražinat. Mokinys gavo 10. Jis pamatys tai pas save. Pas jūs prie įvertinimų irgi atsiras, kad buvo užduotis ir kad Petras gavo 10. Tai toks yra procesas. Taip, dėl pasukimo su tos nuotraukos, tai bet koks redaktorius, kurį jūs naudojate, ten, nežinau, ten klausimas, kaip jūs atidarote ten. Kur jinai čia buvo pas mane bent vieną, ne. Tuo aš bandysiu surasti. Nu, va čia yra. Okei. Jo,
pačiam redaktoriui čia jūs tos nuotraukos nepasūksite, kiek aš matau, bet jūs galite ją atsisiųsti ir bet kokiam redaktoriui, kuris yra jūsų kompiuterėje, galite tą pasukimą padaryti, nes čia jau priklauso nuo to įrankių, kurį jūs naudojate. Jeigu mokinys rašinys parašytas ranka ir atsiųstas kaip nuotrauka, tai čia yra galimybė arba parsisiųsti tą nuotrauką į kompiuterį ir naudojant bet kokį ten redaktorių ją redaguoti arba pasinaudoti Jamboardu, kur galima įdėti tą nuotrauką ir ant jos paskui tam taisyti. Tai yra du variantai. Prie Jamboardo čia vat, yra pridėti vaizdą, jūs galite susirasti tą vaizdą diske, jį pridėti, arba parsisiųsti ir naudojant vaizdo redaktorių daryti pataisimus. Dėl rubrikos. Aha, čia dar klausimas buvo dėl rubrikos. Kur čia yra tos rubrikos? Prie užduočių mačiau. Taip, prie užduočių. Tai tuo aš jums atidarysiu ir papasakosiu. Taip, čia yra rubrikos. Tai tos rubrikos, tai būtent yra... kaip čia paaiškinus? Žodžiu, tą instrukciją reikia labai ilgą pasiskaityti. Esmė yra tokia, kad jūs tiesiog ten, pavyzdžiui, rašinėliams ten tikrinti įrašot kažkokius tai kriterijus, pavyzdžiui. Ne? Kaip yra vertinimas to, koks nors ten, nežinau, ten įžanga, pavyzdžiui. Ne? Aprašot ten, kaip jūs ten vertinat ir kiek ten taškų. Tai yra čia yra toks, kaip ir jums patiems instrukcijos, kaip ten tuos darbus vertinti. Ir jūs paskui kiekvieną kartą galite ten tą rubriką naudoti ir jums paprasčiau bus tai kaip ir atlikti. Tai čia kažkas tokios, sakau, aš kadangi pats šito plačiai nesudirbęs, tai sunku man būtų pakomentuoti, bet tai yra faktas tas, kad čia jūs turėtumėt sugalvoti, kaip jūs ten tą vertinimą atliekate ir tada jūs tą rubriką galite panaudoti tam, kad užsirašyti kriterijus ten tam tikro darbo vertinimą. Kiek teko su mokytojais bendrauti, kurie naudojasi šituo, tai būtent taip išėjo, kad taip turi būti. Tai va. Ok. Tai. Turim dar kelias minutės. Pabandysiu gal šiek tiek apibendrinti visą šitą reikalą. Tai taip. Taigi, kas yra ta Google klasė? Google klasė, tai čia yra tokia aplinka, kur iš esmės jūs galite su mokiniais dalintis užduotimis, o mokiniai su jumis dalinasi atsakymais. Prie užduočių jūs galite prisegti bet kokius dokumentus ir taip pat mokiniai, kai atsako jums, kai atlieka užduotis, irgi gali bet ką prisegti. Tai gali būti failai, tai gali būti dokumentai, tai gali būti prezentacijos, tai gali būti nuorodos, tai gali būti bet kas iš esmės, kas yra, na, informacija. Vėlgi, kokiu būdu jūs tai darysite, pavyzdžiui, ar jūs rašinėlį surašysite Google Docs'ose, va čia, ir rinksite jos klaviatūroje, ir paskui tikrinsite tokiu būdu, ar mokiniai rašinėlius rašys ranka, ir paskui jums siūs nuotraukas, tai čia priklauso tik nuo to, kaip jūs susitarsite. Vėlgi, ar jūs darysite testus, ar nedarysite testų ir taip toliau. Tai čia yra susitarimo reikalas, taip pat patogumo reikalas, bet faktas yra tas, kad platforma leidžia naudoti bet kokį būdą tam tą informaciją perteikti ir gauti. Jums tik tai reikia būtent sugalvoti, kaip tai yra patogiausia daryti. Ir... bendrai tai labai, žinokit, daug ir ilgai čia dar galima būtų pasakoti apie visokius funkcionalumus ar apie visokias funkcijas.
bet dėja laikas baigėsi, tikiuosi bent dalinai jūsų klausimus man pavyko atsakyti, o tiems, kas pavyzdžiui norėtumėt, aš matau, kad čia įrašas yra daromas, bet žinokite, galiu pasakyti jums taip, kad jeigu jūs YouTube surastumėt Google Lithuania, Google Lietuva, tai lietuviškam Google kanale yra seminaras irgi ten pusantros ar ten kelių valandų pavasarį įrašytas, kur ne aš, bet mano vienas kolega irgi pasakoja nuo iki apie visas Google for Education, Google Classes funkcijas, tai jūs tam galite visada atsidaryti ir susirasti. Tai yra Google Lietuva kanalą YouTube randat ir ten bus seminaro įrašas pavasarį darytas, tai yra visiškai aktualus, nes funkcionalumas yra tas pats. Ir pasikartoti pagrindinius dalykus irgi galite būtent per ten. O kol kas ačiū, labai daug jūsų buvo. Ačiū, Romualdai, jums už įdomų tokį pristatymą išsamų. Iš tiesų, ja, ir registravosi žmonių čia labai daug, mokytojų virš 900. Mokytojai turės nuorodą, galės pasižiūrėti įrašą. Ok, puiku. Tai dėkojam, dar vienas susitikimas laukia 3 valandą. Taip, susitiksim dar kartą, o visiems, kas dalyvavo dabar, dar kartą ačiū. Ir sėkmės. Ir tikiuosi, vienai per kitaip pavyks šitos įrangius naudoti. Ačiū. Ačiū. So.